Ekologiškas maistas, ekologiškas būstas, ekologiškas gyvenimo būdas. Dabartiniame pasaulyje žodis ekologija tikriausiai reiškia, aš noriu išgelbėti pasaulį ir save. Noriu gyventi švarioje ir saugioje aplinkoje. Noriu valgyti tik ekologiškus maisto produktus. Mokslininkai pasakytų, kad mūsų žemės laikas jau suskaičiuotas. Bet gal mes, žmonės, galime tą procesą sulėtinti? Stop! Tai nėra tekstas iš fantastinio filmo. Prisipažinsime, jog mes patys anksčiau niekada nesusimastėme, jog ekologiškas gyvenimo būdas turi tokią galią. Tiesa tai ar melas? Nežinome. Mums, kaip ir jums, tikriausiai viską reikia savo akim pamatyti ir įsitikinti. Lietuva graži šalis. Yra kur nuvažiuoti ir ką pamatyti. Laidos Ekologiška Lietuva herojus komunikabilus. Kaip gyvenat, močiute? Kaip gyvenat? Vidutinio amžiaus vyriškis, tik ką sugrįžęs iš emigracijos. Gal pasiseks, rasi kur nakvoti ir darbo. Nebejingas Lietuvos ir pačių žmonių ateitimi keliaus per Lietuvą. Su bagotas, o tai kur negočiau, parodykit. Atėk, parodykit, ai, nu, kur negočiu. Vasarai, žiemai ne. O kodėl žiemai ne? Nuki sušaisi. Ir padedamas gerų žmonių kurs geresnės, sąžiningesnės ir ekologiškesnės Lietuvos įvaizdį. Ekologiška Lietuva aplankys atokiausius Lietuvos kampelius. Aiškinsimės, iš ko ir kaip pasistatyti ekologišką namą, kas valgyti sveiką, o kas ne. Visa tai ir dar daugiau jau po reklamos. Laidos herojus Gediminas jau Lietuvoje. Nuo ko pradės savo kelionę? Žiūrėkite ir viską patys pamatysite. Būstas dalykas rimtas. Pasirinkti būstą – vienas svarbiausių sprendimų žmogaus gyvenime. Nes tai ne koinė, kurią suplyšus galima išmesti ir pakeisti kitą. Būstas visam gyvenimui, arba bent jau nemažai jo daliai. Gerbiamas operatoriau ir visi žmonės sėdintys prie ekrano, atsiminkite šitą vietą. Aš bankais nepasitikiu. Čia paslėpiau savo krūvinom rankom uždirbtus pinigus. Šiaudiniai skydiniai namai. Pirmiausia, paprastai paaiškinsime, iš ko būstas yra surestas. Tai čia mes matome šiaudinio skydo sienos kraštinę. Tai yra medinis karkasas, stipriai prikištais šiaudais. Tai yra šiaudai yra suspausti 100-120 kg į kvadratinį metrą jėga, apipjaustyti ir matote, aš čia praktiškai negaliu net pirštų įkišti. Tai yra jų suspaudimo laipsnis labai aukštas ir tai duoda labai aukštą sienos šiluminę varžą. Vidinės namo sienos, šiaudinių namų yra tinkuojamos molio tinku. Kampai namo vidiniai ir išoriniai bei medinės konstrukcijos yra užtvirtinamos tokiais nendrių dembliais, tam, kad tinkuojant medinę konstrukcijos dalį nenukristų molio tinkas. Grindys gali būti molio asla. Tai yra kaip puikia alternatyva visom plytelėm. Gali būti medis ir panašiai. Konkrečiai šitame name kol kas yra tik betoninis pagrindas. Štai šiaudinis skydinis namas dar tik statosi, bet mums įdomu pamatyti, kaip jis atrodys pilnai pastatytas ir įrengtas. Žaibiškų televizinių greičių laidos herojus keliasi į kitą Lietuvos kampelį, žipt, mes jau ir vietoj. Tai esame Kaune, name, kuris pastatytas iš tokių pačių šiaudų skydų, kaip mes matėme ir statybos aikštelėje. Tai va čia yra siena iš molio, tai matote, kad čia yra įdėta ir pupelių į šitą sieną įleista, ir žirnių, ir kruopų, ir tai yra visi natūralūs ekologiški produktai, ir kai labai trūksta, galima išsimti ir dar išsivirti ir pasi... Taip pat ir baldai, vat, kur esame, tai sakykime, baldus, kuriuos mes įsigijame dažniausiai. Reikėtų dar pridurti, kad visuose ekologiškuose namuose, kad ir kokie jie bebūtų, rastiniai, šiaudiniai skydiniai ar panašiai, tiek viduje, tiek išorėje yra naudojamas linų sėmenų aliejus. Kodėl? Padaro baldą atsparų drėgmei ir visokiem kitokiem dalykam. Bet jis tuo pačiu ir priduoda spalvos ir neskleidžia jokių bereikalingų kvapų cheminių. Matome natūralią molio aslą. Atrodo galbūt kaip marmuras ir visas kitas dalykas, bet tai yra natūralaus lietuviško molio asla. Vajetau, koks tas lietuviškas molis stebuklingas. Ir žiemą nesušalsi, ir vasarą nesukaisi. Mūsų konsultantas ponas Marius Tarvidas tikriausiai dar 3 dienas ir 3 naktis pasakotų apie tokių namų privalomus. Bet
ką reiškia ši skylė sienoje? A? Ir jeigu nebūtų šito fragmento name, kuris vadinamas yra teisybės langu, tai nebūtų galima iš tikrųjų pasakyti, iš ko tas namas yra pastatytas. Žodžiu, jei laidos herojus Gediminas nuspręstų pasistatyti tokį namą, jis iš karto skambintų savo draugui Andriui ir sakytų: tu nepatikėsi, gyvenu name iš šiaudų ir molio. Andrius atsakytų: negali būti. Gediminas patikintų savo draugą, kad jis teisus ir statybininkai jo neapgavo. O jei draugas netiki, tegu kuo greičiau su žmona atvažiuoja į svečius ir pats pasižiūri pro teisybės langą į šiaudus. Beje, reikėtų paminėti, kad šiaudus statyboje pradėta naudoti tik šiais laikais. Ir kaip jūs manote, kasgi tokį būdą sugalvojo? Žinoma, lietuviai! Dzūkija. Jei ne grybai ir ne uogos, dzūkų mergos būtų nuogos. Jei tau nei grybų dar išaugusių, nei mergų nuogų nematau, bet labą dieną. Labą dieną. Gediminas. Vilma. Dzūkietė? Ne, aukštaitė. A, aukštaitė. O aukštaitėje toli čia? Visiškai netoli, už tvoros. Tai ką jūs sakot, negali būti? Čia pat. Pirmą kartą matau Lietuvoje, kad va čia Dzūkijai būtume, o ten aukštaitėje. Tai reiškia, per tvorą perlipsim, bus Žemaitija. O suvalkiečiai skupoliai dar nepasistatė. Vėliau pastatys. Rastiniai namai. Ponia Vilma Galvidienė mūsų laidos herojui iškart priminė Lietuvos istoriją. Tokius namus statėsi mūsų senoliai. Kodėl? Labai paprasta. Lietuva – miškingas kraštas. Reikia namo – rastas panosiai. Reikia pamatų – akmenų pilni laukai. O jau stogas, galima sakyti, skonio reikalas. Tinka ir šiaudai, ir skiedros. Gal tik akmeninio stogo daryti ekologiškos Lietuvos kūrybinė grupė nepatartų. Kas labai svarbu mūsų laidos herojui? Mediena – ekologiškai švari gamtinė statybinė medžiaga, neturinti jokio neigiamo poveikio žmogaus organizmui. Priešingai nustatyta, kad šilta natūralios pušinės ar eglinės medienos spalva teigiamai veikia žmogaus psichinę būklę, ramina nervų sistemą ir sukuria palankias sąlygas pilna verčiam poilsiui. Gediminas tai išgirdęs labai nudžiugo. Ir gal papramogauti? O čia aš matau, kaip ir čia terasa kažkokia tai irgi. Taip, tai čia poilsio zona, kur galima šiltu metų laiku. Kokia graži moteris, jei tau. Anksčiau būdavo vadinamos lauko virtuvėlės. Na, daugelis sako, labai smagu, kad niekas nepritryps trobos. Aha. Labai gerai laukia pasėdėti. Teisinga, aš irgi visakau, ko ten į tą trobą lyst? Pritryps, plauk, valyk. Keliaukim į Aukštaitiją. Ponia Vilma Galvidienė dėsto mums savo nuomonę apie ekologiją. Kaip pat pasinaudoti žemės dovanomis taip, kad kuo mažiau jai pakenkti. Man atrodo, kad ekologija tai būtent ir yra. Per ilgą laiką yra susiformavęs stereotipas. Kaimyno namas dega, lietuvis džiaugiasi. Tai kaip čia dabar bus su ta pasaulio gelbėjimo misija? Tai aš manau, kad lietuviai gana greit atsišaukė į tai. Ir iš tiesų ir daugybė, vat, ir jūsų klausimai tai rodo, kad tai iš tiesų aktuali labai tema. Ne, ir, nu, aš tai biškį apsiskaitęs, žinokit. Iš pirmo žvilgsnio aš tik atradau dundukas, bet aš tai dvi knygas perskaičiau. Bet lietuviai, taigi didinga tauta. Kažkada tai su Vytautu didžiuoju iki Juodosios jūros nuėjom. Lietuvos krepšinis, kiek pergalių skina, tai žiūrėkit, bus taip, stulimoje ateityje, kad lietuviai visą pasaulį išgelbės. O kodėlgi ne? Aš tai irgi. Kodėlgi ne? Manau, kad ekologiškas gyvenimas nebūtinai turi būti nuo pat nulio iki pat begalybės. Tai gali būti kažkokia tai dalis to įnešta į savo gyvenimą, ką jau galima pakeisti, kad ir gamta būtų išsaugota, ir sveikata pagerinta, ir gyvenimo kokybė pagerėtų. Taip kad ekologija nereikia išprotėti nuo to žodžio ir daryti viską taip ypatingai įsitempus. Dalimis, po truputėlį, aš manau, kiekvienas suranda savo. O kas manęs laukia Lietuvoje? Aš kartais atsiguliu palapiniai pamiškėjai. Galvoju, kartais apima toks liūdesys ir baimė. Kažko tai bijausi lyg ir pats nežinau, ko bijausi. Tai kokia ta Lietuva, galvoja, bus po 10, po 20 metų, po 30? Na, pirmiausia, esi jaunas, tai greičiausiai laukia mylimoji. A jie tau kaip gerai. Galbūt taip, pradėk nuo savęs. Aha, o kas dar laukia? Nuo vidaus.
Pirmiausia, turėti vidinį džiaugsmą. Pirmiausia. Ir jeigu tu sieksi, tai ir Lietuvoje kažką padarysi ir nuveiksi tai, kas nuo tavęs priklauso. Aha. Man atrodo, čia irgi yra vidinės ekologijos dalis. Mažiau verkti ir reikalauti, aha, kad kažkas už tave padarytų, ar tau duotų, ar įstatymą išleistų, pagal kurį tu žengdamas kažką tai nuveiksi. Aha. Tiesiog daryk tai, nes tu esi Lietuva. Taigi, kaip gražiai pasakėt, nu, kai gerai pagalvojai, tai taip, tai mano krūtinė dega ir Dzūkija, ir Žemaitija, ir Aukštytija, Suvalkija, gal kažkiek daugiau, nors ir Žemaitis esu. Gražiai, labai gražiai pasakyta. Keliaujam toliau. Visai pamiršome rąstinius namus. Faktas, ne vienas lietuvis dar nuo seno tokiame name nesušalo ir neperkaito. Mielas laidos herojų, gal jau atsisveikink su ponia Vilma. Jūs iki Dzūkijos palydėt, ar... Kaip nors sugrįšiu. Tai ačiū jums dar kartą, bučiuoju ranką. Ačiū. Malonu, ačiū. Malonu, kad grįžai. Ačiū, kad sutikot. Visa geriausia. Visa geriausia. Ate. Laimingai, Gediminai. Laimingai. Uždarom mes Aukštaitijos vartelius, Dzūkijoje lieka už nugaras, o mes keliaujame toliau. Ekologiškos Lietuvos nuotykiai tęsiasi. Saulė nusileis, niekas namo neįleis. Net neklauskit manęs, kaip aš čia atėjau. Netonių kaimas, Kauno rajonas. Matau geros valios žmogų. Einam. Labą dieną. Labą dieną. Ko vardu būsit? Valentinas. Gediminas, grybaut mėgstat? Kartais pagrybaujam. Man atrodo, šiais metais grybų bus daug. Dangų, kai pažiūri, vien lyja. Mhm. Klausykit, turiu tokį rimtą klausimą. Aš jau kokią savaitę ar daugiau nakvoju palapiniai. Įsileistumėt pas save į namus pernakvot? Jūs ne pirmas prašote. Jo, tai klausykit, jeigu jau toks geras žmogus, norėčiau pasitairauti, pavyzdžiui. Aš šiek tiek dirbau užsienyje, užsidirbau pinigų ir labai norėčiau įsigyti gražų ekologišką namą. Gal galėtumėt kaip šeimininkas patart ką nors? Na va, mes prieš kelis metus kaip tik tokį pastatėme. Galime patarti, pasidalinti savo įspūdžiais, galime užeiti, pasižiūrėti. Aprodysiu, papasakos. Jezau, koks geras žmogus, pasirodo, yra dar tokių lietuvų. Einam greičiau ir apžiūrim viską. Gerasis žmogus Valentinas Širvinskas pirmiausia aprodo namą iš išorės. Didžiulis statinys suręstas iš akmenų ir raudonojo Kanados kedro. O kas tas kedras? Kedras – spigliuočių rūšės medis. Kanados kedro struktūra yra ilga, tiesi ir grūdėta, todėl mediena nesikraipo, nesiriečia, nenusėda ir nesusitraukia. Taip mums papasakojo ponas Valentinas Širvinskas. Laidos herojus Gediminas niekada gyvenime dar nėra matęs kedro medienos, tad nei paprieštarauti, nei pritarti. O, nu gražiai vietoje aš nakvosiu. Tai klausykit, negaiškim laiko ir viską apžiūrėkim, žinokit, man beprotiškai viskas įdomu. Koks čia interjeras? Interjeras čia šiuolaikiškas, Gediminai, bet ne tai svarbiausia. Toliau aiškinamės apie raudonąjį Kanados kedrą. Toks namas surestas šitaip. Iš išorės raudonojo Kanados kedro rastai, po to medinis karkasas apšiltintas medžio vata ir iš vidaus yra kedro dailylintis. Ojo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 j
Valentinas mums papasakojo, jog šiandieninėme gyvenime, norint pasistatyti namą, reikia ieškoti ir pasirinkti aukščiausią kokybę, geriausias medžiagas, moderniausias technologijas ir išskirtinį dizainą. Juk ekologiškas gyvenimas suprantamas įvairiai, dažniausiai tai suprantama kaip energijos ar kitų žemės resursų taupimas ir nenaudojimas nuodingų statybinių medžiagų. Galiausiai, ekologiškas gyvenimas nėra tik kelionės tikslas. Tai kelias į šviesų gyvenimą žemėje. Oho! Grįžtame prie raudonojo Kanados kedro medienos ypatumų. Mokslinis eksperimentas. Šį medžio gabaliuką sušlapiname ir jis maloniai kvepia. Tikrai didžiulis ir erdvus namas. Ką čia ir be pridursi? Randamės Trakų rajone, Padvarinių kaime.
Ieškosim Gojaus kaimo, kur mūsų žiniomis žmonės iš molio ir šiaudų patys pasistatė namą. Va, žodžiu taip, operacija N ir kiti ekologiškos Lietuvos nuotykiai prasideda. Beje, ką reiškia žodis N? Namas. Molio ir šiaudų name, Gojaus kaime, Trakų rajone, gyvenanti keramikė Dormantė Penkinski ir jos vyras Jurgis labai maloniai priėmė keliauninką. Rusena lauželis, gurkšnojama arbata iš keramikinių puodelių, sena japonų technika, gydomos pavargusios laidos herojaus Gedimino kojelis. Ir strikt pastrikt, Gedutis jau kamantinėja namo šeimininką Jurgį. Kaip ir iš ko jie patys pasistatė šitą namą? Iš smėlio šiaudų ir molio. Ir ta masė visa yra maišoma. Ir po truputėlį kaip kregždutė lipdomos sienos. Tokia statyba reikalauja jėgų ir meilės šitam ypatingam darbui. Ir nereikia skubėti. Viską, ką jūs čia matote, yra ir akmenys, ir rastai. Bet mes čia dadam visokių dalykų, kadangi mes esame keramikai patys. Langinės, pavyzdžiui. Nėra gražiau, kai yra savo rankų padarytas kiekvienas kampelis. Tokia statyba reikalauja iš tikrųjų, kad sienos būtų nemažiau pusę metrų. Ant jos dabar turi tinkuotis viskas. Ai, čia dar ir sluoksnis turi. Dar dėsi sluoksnis, toks kosmetinis, reiškia, sudėtis smėlio eina ir plonėja. Ir pradėjo maišyti karvės mėšlo. Šita vieta čia yra jau iš mėšlo. Pradžioje jisai taip labai gerai kvepia. Sutvirtėjo, matot, koks jisai, kokia čia pirminė. Jis kaip cementas dabar jau. Dar turi ant jo būti apdailos tinkas. Jurgis ir Dormantė ne tik patys namą pasistatė, bet ir ekologiškų ūkių užsiima. Kad štai ir avytės. O čia Jurgis jums pats papasakos. Pagal brėžinius ir pagal tai, kas sakoma, toną bulvių turi išeiti. O gražiausi keramikos darbai gimsta va tokioje krosnyje. Savo rankomis Jurgis ir vėjagaudę prie sodybos sumeistravo. Susirinkame dovanas ir į kelionę. O visiems geros valios žmonėms Jurgis ir Dormantė prašo linkėjimus perduoti ir pasakyti, kad ekologiškas namas dar ne viskas. Norite gyventi saugiai, švariai ir laimingai? Pirmiausia, pradėkite tvarkyti savo mintis. Labai gerom sąlygom iš vietinių gyventojų išsinuomojau štai šitą žemės sklypą. Laidos Ekologiška Lietuva eksperimentas. Aš pats bandysiu pasistatyti čia namą. Kaip ir iš ko, viską patys pamatysite. Turėkite kantrybės. O dabar 10 patarimų, kaip savo namus paversti ekologiškais. Patarimas numeris 1. Keiskite savo pirkimo įpročius. Nepakliūkite į vartojimo pinkles, nepirkite tik dėl įpročių ar mados. Naujus daiktus, produktus ar kitus rakandus namams pirkite tuomet, kai jums jų iš tikrųjų reikia. Taigi, neskubėkite vieno daikto greitai keisti kitu. Patarimas numeris 2. Mažiau eikvokite. Jei sumažinsite perkamų daiktų kiekį, tai sumažės ir eikvojimo mastai jūsų namuose. Taip pat apgalvokite mesdami tokius daiktus kaip baldai, įvairūs elektroniniai įrengimai bei prietaisai. Apmąstykite, ką galima perdirbti, suremontuoti, atnaujinti ar pritaikyti kur nors kitur. Patarimas numeris 3. Taupykite energiją. Kontroliuokite sunaudojamus vandens ir elektros kiekius. Patikrinkite. Ar jūsų sena dušo galvutė netiekia vandens daugiau, nei jums reikia? Galbūt pakeitę dušo galvutę akivaizdžiai sumažinsite vandens sąskaitas. Patarimas numeris 4. Sumažinkite sintetinės medžiagos kiekius namuose. Mūsų namuose ši cheminė medžiaga didina kintamų organinių junginių koncentraciją, o tai blogina oro kokybę ir kelia pavojų sveikatai. Patarimas numeris 5. Sumažinkite namų erdvės plotą. Dideliems namams reikia daugiau energijos ir išteklių. Statyboms, remontui, išlaikymui, griovimui. Iš tikrųjų, žmogus naudoja tik 20% savo gyvenamojo ploto. Pagalvokit, galbūt jums tikrai reikia mažiau erdvės, nei šiuo metu turit. Patarimas numeris 6. Medžiagų ir produktų pasirinkimas. Pasirinkite medžiagas ir produktus, kurie mažiau veikia aplinką. Pasilikite galimybę renovuoti daiktus patys. Daiktas turi būti funkcionalus bei ilgalaikis. Patarimas numeris 7. Rūšiuokite. Viską, ką ruošiatės išmesti, meskite į atitinkamai tiems daiktams skirtas vietas. O panaudotus baldus galite dovanoti tiems,
kam iš tikrųjų jie pravers. Patarimas numeris 8. Natūralus apšvietimas. Sumažinsite energijos išteklius. Natūrali šviesa padidins jūsų produktyvumą, pagerins savijautą ir suteiks patogumo. Patarimas numeris 9. Pagerinkite oro kokybę. Viduje esantis oras gali būti 5 kartus užterštesnis nei lauke. Tai galite daryti natūraliais ir mechaniniais ventiliacijos metodais. Patarimas numeris 10. Gyvenkite draugiškai su savo kaimynais. Tai ne tik pagerins jūsų apetitą ar miegą, bet ir prailgins jūsų gyvenimą. Daugiau šypsokitės. Ekologiška Lietuva atsisveikina su jumis iki kitos savaitės. Beje, įdomu, kaip mūsų laidos herojai Gediminui sekasi gyventi paties susirastame name. Aš žinau, ko jūs laukite. Jūs laukite ekologiškos Lietuvos eksperimento pabaigos. Štai šitoje pusėje yra beveik pradėtas statyti mano paties ekologiškas namas. Ir jums tikriausiai beprotiškai įdomu pamatyti, kaip jis atrodo. Turėkit šiek tiek kantrybės, bet aš jums nuoširdžiai pažadu, kad šito projekto pabaigoje jūs tikrai viską pamatysit, turėkit kantrybės ir viską sužinosit, kaip ir iš ko aš jį statau.